after a painful loss after in two overtimes in Klaipeda, the only thing that counts is that we bounced back, we played as a team, we put together a good effort, team effort, we shared the minutes, everybody plays almost the same amount of minutes, we play good defense, and we secure a well-deserved win. Po skausmingo pralaimėjimo po dviejų pratesimų Klaipėdoje, vienintelis svarbus dalykas, kad sugebėjome atsitiesti, buvo geros komandinės pastangos, pavyko, kad visi žaidėjai sužaidė vienodą minučių skaičių ir buvo gera gynyba. Hello, coach. Did you feel that your players' ambitions were a little bit hurt after the defeat in Klaipėda? Say it again. What is my players' ambition? Were a little bit hurt, damaged, you know. I never heard the expression "the ambition are damaged," so I don't. But I believe that we were just pissed off for the result, pissed off for the way we played, pissed off for how I believe we deserved more respect on calls and some, you know, I have always a little bit of, I never teach my players to flop. And when I see this consistency from the other teams, this bothers me, because what bothers me is not the result. It's, you know, you can win, you can lose. My team played a bad game and we lost after two overtimes, having the chance to win the game. And we played the worst game of the season. So what bothers me is that I go home and I feel that I'm not helping my players, because I don't ever mention flopping and all this thing. And then in a very physical game where the other team tried to were very, very hard on us, I remember the foul of Tubelis on Keenan, you know, and I see I got 38-29 fouls, you know, more free throws and everything. So when everybody like this, and I feel that I'm not helping my team. This bothers me. This is the only thing. But the ambitions in a regular season game after a streak, I believe it's a long shot. Ar pasakytumėt, kad po praeitų rungtynių žaidėjų ambicijos buvo įžeistos? Buvome susinervinę tiek dėl rezultato, tiek dėl to, kaip žaidėme, taip pat ir dėl sprendimų aikštelė, kuriuos priimdavo teisėjai. Niekad nemokinu žaidėjų vaidinti, bet kai matai nelygius traktavimus, tas nervina. Taip sužaidėme blogiausią sezono rungtynes, bet turbūt aš nepadedu savo žaidėjams, nes niekada nekalbu apie vaidybą, flopinimą, o kai ta komanda žaidžia kietai, o pražangos yra 38-29 nei mūsų pusė, tai galima kalbėti, kad aš savo žaidėjams negaliu padėti, nekalbėdamas apie tai. Rivers played his first game tonight. What are the first impressions about him in those first what few are days? The impressions about him? I have no impression, because it's a game where I just wanted to give him some minutes to understand where he is, to unload some minutes from Ule's back, that he's playing a lot of minutes in the last period since Arnas got injured. And he knows what to do. He's a player that is a good shooter, good teammate. He's here to help us. I told him, don't ask what we can do for you, do something for the team. Very simple. Koks pirmasis įspūdis apie komandos naujoką Riversą? Tiesiog norėjau duoti ją minučių, nuimti minučių nuo Ulanovo nugaros, nes jis žaidė tikrai daug po Arno Butkevičiaus traumos. Riversas žino, ką turi daryti, jis yra geras metikas, geras komandos draugas ir jis atvyko čia mums padėti. When Arnas and Thomas got injured and you were looking for a new player, what qualities you were looking for? What qualities you were looking for in the player? A player that knows that he doesn't have to mess the chemistry. A player that is able to listen, not just to hear. It's a big, major difference. And a very good person to put in our
locker room of great people and a guy with some European experience, with one great skill that is the shooting skill. Kai Arnas ir Tomas susižeidė, kokio savybių žaidėjo ieškojate, tai ieškojame žaidėjo, kuris nesugadintų atmosferos, kuris klausytų, o ne tik išgirstų, kuris būtų geras žmogus, kurį būtų galima įsileisti į puikią rūbinę ir kuris būtų su gera europinė patirtimi ir turėtų neblogą metimą. Antros rungtynės, kur tą patį galiu pasakyti, man kaip treneriu gėda, kad tu treniruoji komandą, kuri atrodo prieš dvi savaitės, tris savaitės laimėjo prieš Vilkus, prieš Šiaulius, prieš Mažeikius be problemų ir dabar kas yra. Ką mes, nežinau, aš klausiu, gal mes išėję tą aštuntuką galiu, gal visi to stogauja, bet nu kažkas baisaus. Žinot, žaidimas yra baisus, bet esmė nesinori aiškinti ir kitų dalykų, ką mes sutarę ir ką ten dar baisiau, ką mes sutarę, ką mes kovot, kaip turim viską. Ir aišku, manau, problema didžiausia, kad mes neturim tų kūrėjų. Galvojom, kad tie žmonės, kurie nauji bus ir gynėjai, mums padės, o pasirodo, mums čia nieko nepadeda. Ir aš, ir visi išeina žaidėjai, žinot, patys visi suprantat, kad prasideda visą laiką nuo mažų, nuo pikenrolų, didelio žmogaus, vis tiek jie tokį daugiausiai žaidžia tų du prieš du, viską tragedija. Tai kaip bandysi prikelt komandą, kažkaip motyvuoti? Nežinau, reikia kažkaip bandyti. Kaip? Mes jau prie Žalgirį, kai buvom, jau lyg tai buvom susitarę, ką žaist, iš vis nepriim, aš net neįsivaizduoju, aš tris kartus ėmiau minutę, buvo šitą peržiūrą, sakiau, ir da komerciniai buvo tą patį, nepriima informacijos. Nepriima, prašai daryti tą derinį, aišku, sutikim su to, kad šitas Žalgiris davė tą savo fiziškumą, viską suprantu, čia nekėdainė vis tiek, bet ta prasme, tu padaryk tą, kad tave prašau, jeigu neišeis, keisim kažką, nieko, atrodo, žinau, kad kažkur mes išėję, iš vis, aš sakau, aš per savo karjerą, turbūt, gal ten buvo, kai kažkada ten, žinot, bet, dvi rungtynės po 40 taškų, tagu būna Žalgiris, tagu būna Rytas. Aš jiems aiškinau šiandien, kad jūs nesuprantat, vat, užsieniečiam, kad jūs atvažiavot į tą komandą, kur jinai jau per du metus pasidarė savo istoriją, kad išėjo viską ir jūs taip greit atvažiuojat ir daro tai, kad Jonavos ir galiai žmonės nemylėtų į tos komandos. Aš neturiu ką komentuoti. Tikrai yra gėda, esmė, gėda tais visais faktoriais, kad mes net nebandom, išskyrus gal vieną, du žmonės, nebandom nieko daryti. Šiandien sustarę, jie mumis stumdo viską, mes gražiai žaidžiam. Kaip jie nepataikys, jeigu jie pajaučia, kaip sakant, 20 taškų atstumą, tai supranta, kad jau jei vieną, du pramesi, tas rezultatų nieko neduos. Ir jie meta laisvi. Atsipalaidavę viskas, mes, žiūrėkit, 20% su Žalgiriu. Kaip galima su Žalgiriu? Rainas, 14-1 metimas. Aš nežinau, aš kaip sakau, rungtynių metu ir tą bandą ir taip galvoju, nieko negali komandai padėti, esi bejėgis, nes mes ką darom, kažkur nepriima, gal čia kažkas galvoja, kad jie gudresni. Gal jie galvoja, kad gudresni, gal jie geri žaidėjai, gal čia treneris, grybas, nežinau, bet yra ta situacija tikrai labai bloga ir negali įtestis, nes čia, yra nesąmonė. Negalvau, treneris tikrai negrybas, bet... Kaip negrybas, jeigu jau komanda 40 taškų antras rungtynės 40 taškų gauna. Kažkiko, galim sakyti, blogiausias tavo karjeros rungtynės su Nevėžiu ir su... Taip, aš, žiūrėkit, Ir čia, šiandien. Esmė, dvi iš eilės, tai, aš gyvenime neatsimenu. Būdavo, žinot, atsimenu, nuvažiuoju į rytą, ten šešiesi kažkada buvom nuvažiavę, gavom ten apie 35 taškus, ten viskas paskui kažkaip, blemba, bet čia esmė ne pagal tą rezultatą. Apie tą norą žaist.
Mes ateina mūsų didelį, paėmė 4 kamuolius. Suprantat, nu va šitas, ta kova yra Formanavičius, nu padarė ten klaidų, bet tai nalipa, krenta, blemba, nu žmogus vienintelis, toks šiandien gal blemba šviesulys. Urbanas, kai nesisekė, sakė, paėmė pagalį pavelkai, tai ką paėmėsi šiandien? Kai po rungtynės turi blogas ir paskui sužaidi, gali sakyti, kad tu paėmėjai kažką. O jeigu nesužaistų, smrana, čia labai lengva sakyti, paėmė, nepaėmė, aš nežinau, ką paimt. Treniruotėse žaidžiam, viską supranta, mes, žiūrėkite, aš jums dar kartą, jūs turbūt suprantat, mes balandį žaidėm geras rungtynės. Jis to Lietkabelių žaidėm be Formanavičiaus, Vilkus aplošėm, Šiaulius, Mažeikius. Mes tikrai žaidėm, aš nesuprantu, kas atsitiko. Absoliučiai be supratimų. Nu nesuprantu paprasčiausiai. Kažkas, ir aš nekėjau su žaidėjais ir viskas, nu, yra ten kažkokių irgi truputį tokių, kaip sakant, nesusipratimų, kad seniečiai gal nesupranta, bet, nu,